Mano pašaukimas yra gyventi Evangeliją. Pranciškus labai paprastai, kai rašė Regulą, jisai taip ir pasakė, mano pašaukimas yra gyventi Evangeliją. O kai rašė broliam patarimus, tai tiesiog citavo Evangeliją, tai nelabai kažką tai kitko ir parašė. Tai gal dėl to pirmosios Regulos ir nepatvirtino broliam. O jis gimė iš troškimo begalinio, tuo dalintis su žmonėm apie Dievą. Tas labiausiai išryškėjo tada, kai pradėjau dirbti Užpalių mokykloje su vaikais. Tai pastebėjau, kad galiu visus užmiršti, netgi pačius artimiausius draugus, kad tik tai galėčiau kažką tai su kitu nuveikti, kitam duoti. Tai supratau, kad tiesiog reikia atrasti bendruomenę, kad nesu skirtas šeimai ir pradėjau jausti begalinį troškimą, pasišvęsti Dievui visam gyvenimui. Ir tada gyvenant Evangeliją ir apie ją kalbant. Tiesiog iki tol, kol tu apsisprendi, vis tiek kažkas tai įtaką daro. Tai pati didžiausia įtaka, aš manau, kad vis tiek yra iš šeimos, kuri auklėjo katalikiškai, krikščioniškai, krikšto tėtis ir to pačiu mamos brolis kunigas buvo. Tai vėlgi nuo vaikystės matydavom tą, kas yra kunigystė, šventos mišios, sakramentai. Tiesiog visą laiką buvau praktikuojantis. Tie dalykai nebuvo man svetimi, tai buvo labai svarbus man. Tai manau, kad tai irgi kažkiek tai įtakojo. Na ir paskui net nežinau, manau, kad įtakoja ir Dievo malonė, tas irgi labai svarbu. Jeigu nežino, koks jo yra pašaukimas, tai tiesiog reikia gyventi ir siekti kažkokių tai tikslų. Nes tiesiog, kai, aš sakau, mano pašaukimas būti pranciškonu, bet iki buvimo pranciškonu aš apie tai net negalvojau. Aš tiesiog mokiausi elektromechaniką, dirbau linų fabrike, ten paskui vėl mokykloje dirbau. Tai tie, kaip sakant, keitėsi mano pasirinkimai gyvenime ir niekada aš jų nepriėmiau kaip kažkokių negatyvių arba laikinų. Galvojau, kad gal kartais ir visą gyvenimą tai bus. Nu, tiesiog eini per gyvenimą, drąsiai bandai, rizikuoji, svajoji ir vis tiek tu ateisi prie to, kas tau rūpi, kas tau yra svarbu, kas tai yra tavo pašaukimas. Nes žmogus rytasi žemyn tik tai tuo atveju, jeigu jisai serga. O jeigu jisai yra sveikas, tai vis tiek pasieks to, ko siekia. Bet svarbu, kad tie žingsniai būtų iš tavo pusės, o nelauktum sudėjęs rankas ir nesakytum, aš nežinau, ką aš noriu veikti. Tai.